Audrius, labas. Labas, sveiki visi. Pradėsim laidą nuo to, kad ką tik perskaičiau, ką tik prieš pusvalandį Taras Berezovets pranešė, remdamasis kažkuo, kad Gerašenko jau yra sužeistas. Gerasimovas, atsiprašau, tai yra generalinio štabo viršininkas. Taip, Algi, aš irgi skaičiau šitą naujieną ir apskritai čia ukrainiečiai turbūt jau trečią dieną paėliui viski deda į visas įmanomas interneto kanalus, ten tuos vaizdo įrašai iš bepiločio kažkurio tai, kaip jie tenai prie Iziumo tokiam kaimelyje, kaip jie teigia, sušaudo pagal viską iš gradų vadovavimo vadavietę kažkokį tai. Iš vadžių buvo kalbama apie vieną vadavietę, dabar jau kalbama apie dvi vadavietės. Vakar pasveigina, Aristovičius buvo labai optimistiškas ir tą patvirtino. Aš pagydaučiau pamatyti kažką tai konkretesnio negu Aristovičiaus pasakos. Bet Aristovičius jau įrodė, kad jis nemeluoja šitam kare. Nu, oi, ką tu. Kaip jis tai čia prieš savaitę veros kažkur, tai kaip jis tai išsiliejo apie pirmasios dienas Kievo gynybos, man buvo gėda klausyti. Na, kas ant to gėdavo? Nu, tai kad iš vis makaronus kabino, va, Jėzus Marija. Nu, dabar nenagrinėsim viską. Tai buvo įliudikas, bet... jis kaip tik pasakė dalykus, kurie greičiausiai buvo... Nu, Algi, kai jis, naaiškinė, ten praktiškai nieko nebuvo, kas gina Kievą, nu, taigi mes patys savo akim matėm, kokios pajėgos buvo nuo pat pirmų dienų ir... Na, gerai, nesibuvo. Iš vis šnekant, pamiršta apie ketvirtą šitą spes paskirties nacionalinės gvardijos brigadą. Nu, tai čia gėdaus reikia turėti. Ten dar teritorialai buvo likti. Tai ir teritorialai buvo, ar ten visi kiti, žinai. A, iš čia pasakė, kad ten maždaug važiuoja 1200 tankų, žinai, pas mus čia atbėga vienas būrys ir tankai sustoja. Nu, jėzau. Nu, nesakė jis taip. Nu, panašiai. Aš tiesiog neklausau, aš tik tai perpasakau, jūs jau pasižiūrėjau. Nu, tai vat tai mūsų Facebook'as labai laimingai, žinai, jį verčias ir deda paskui į srautą. Tokiu pasiklausi, ką jis originale kalbėjo, jis nesakė, kad nebuvo kam gintis, tiesiog pasakė, kad ten buvo labai dramatiška situacija. Nu, kad jiems dramatiškai atrodo. Tai jis apie tą ir kalbėjo, bet jis nesakė, kad ten nebuvo kam gintis, nebuvo to. Panašiai, nu gerai. Nu, aš klausiau savo ausimo, tu kažkur skaitai perpasakai, man, va, tai ir viskas. Gerai, Zygut, grįžtant prie šito. Prie gerų reikalų, taip. Taigi, yra teigiama, kad tenai būktai buvo sušaudyta tiek vietinė vadavietė, tiek aukštesnio lygio vadavietė. Na, šiaip jau, kad kažkur tai tarp Kupiansko ir Iziumo yra tos grupuotės, kuri turi uždaryti žnyplės iš šiaurės pusės vadavietė, tai čia yra jau seniai šnekama. Ir kad Kupianskas ten yra centras. O nuo ta vieta, kur yra apšaudyta ir kur demonstruojama tas apšaudymas, jinai yra tarp Kupiansko ir Iziumo. Tai kaip ir tiktų pagal viską. Bet pirmas dalykas, jis išneka, kad čia ten atseitų tiksliąją ginkluotę šaudyti. Tai kas yra įrašė, tai atsiprašau, bet yra standartinis grado šaudymas su daugybė iš šonus nuskandančių sviedinių. Ir nors bent jau, jeigu manyti, kad taikinys buvo ta vieta, ant kurios daugiausiai sviedinių nukrito, tai jie pataikė vis tik tai. Kita vertus, kad tenai galėjo būti vadų aukštų apskritai kažkur tai tenai, tai aš jau seniai įtariu, kadangi, nu, aš žinau rusiškas vadovavimo manieras tenai, yra sena tradicija, kad jeigu kažkas nevyksta, tai taip kaip planuojama, tai visada atskrenda aukščiausias vadas, žinai, kažkam tai snukius išdaužyti, kažką tai iškeikti, kažką tai pagrasinti sušaudyti, žinai, ir antpečius nuplėšti. Ir galimai žūti pats po to. Nu ir, matai, anksčiau taip nebūdavo, kadangi vis tik tai ta vieta yra apie 20 km nuo fronto linijos. Bet pirmas dalykas, kadangi fronto linijos ištisinė šiais laikais nėra. Būtent. Ir privažiuot su dviem ar trim mašinom gradų yra visiškai įmanoma. Ten šiek tiek arčiau negu reikia. Antras dalykas, na, kažkaip, na, vis tiek, kada yra apie 20 km nuo susilitimo linijos, tai taip geriau ją būtų vadinti, kažkaip vis tiek saugiau jautiesi. Na, plus, man atrodo, kad jie iki šiol, rusai, aš turiu galvoj, nesugeba pripažinti savo patiem faktu, kad nu, ukrainiečiai tai nėra kažkokie tai lochai. Jiems labai sunku tą persilaužę, jie nepersilaužė niekaip. Nu, niekaip, supranti, jie yra tiek save patys buvo įtikinę, kad tai yra visiškai nevykėliai. Tai šiaip kaip vokiečių nacistai, lygiai tas pats, ubermenšai. Bet būtent mes, pavyzdžiui, Wehrmachtas, tiesą sakant, jie jau po pirmų mūšių Sovietų Sąjungoje jau realiau žiūrėjo reikalus. Bet ateidavo kažkas, tai žinai, iš partinės vadovybės ir tenai jūs čia, žinai, maždaug neaiškinkit. Nu, gerai, nebėgame į šoną.
Tai štai realiai, kad ten galėjo kažkas tai iš generolų žūti ar būti sužėsta, aš tikrai tikiu, dabar tiesa vaikšto kita pavardė su nuotrauka, kad tenai buvo generolas majoras iš radioelektroninės kovos valdybos, kuris buvo atsakingas už šitas berods vakarinės ar apygardos radioelektroninę kovą. Nu, va, tokiu dalyku aš tikiu. Gerasimovas, nu, maybe baby, žinai, būtų labai gražu. Bet tai, Gerasimovas ristų vis tik tai Rostovą. Nes visada vos šitą karo Donbasio vadavietė buvo Rostovo karinės apygardos, nes jau ten yra ta pietų berods karinė apygarda, Rostovas yra jos centras ir ten yra didžiuliai visi tie vadovavimo taškai. Hubas, vadink. Jo. Ir tuo labiau jis nėra tolgi ir nuo sienos Ukraina. Nu, jo grinai į Ziumą. Na, kita vertus, reikalai tai yra prasti. Kita vertus, mes šitie du mėnesiai jau parodė, kad rusai su racionalumu turi nelabai daug ką bendro. Ai, taip. Ir kaip pajokavo, tarp kitko šitas estas kažkuris tai aukšto rango, vienas šiandieną. Mhm. Aš ten nelabai gaudosi, kas ten, kokias pareigas užima, tik aš taip suprantu kažkuškudį, ar parlamentaras svarbus, ar iš vyriausybės kažkas. Kad sako, Gerasimovas, taigi buvo paskutinis sovietinės armijos dalinių Estijoje vadas. Mhm. Tai sako, jau ką jisai moka, tai kaip reikia išvesti kariuomenį iš svetimos šalies. Mhm. Gražu būtų, žinai, bet, nu, žinai, apskritai, jeigu visi, kas seka įvykius, turėjo pastebėti, jog labai smarkiai sumažėjo vaizdų įrašiukų įvairiausių, kurie ateina iš fronto linijos. Ir tai liečia tiek ukrainiečių vaizdus, tiek rusų vaizdus. Na, aš nekalbu apie tuos porą karo korespondentų, ten kocas ir kažkoks tai kitas yra, ryžas toksai, kurie ten, nu, jie ten varo savo ir varo, bet jie ten cirkus, žinai, paišo. Tai pasakyti, kad telegramas apmiręs yra šio požiūrio, ne? Ja, labai smarkiai apmiręs. Okay.